važiuojam į pirmą Lietuvoje anime cosplay'ų. Pažiūrėsim, kaip gausimės. Bent jau aš taip pasiruošęs su 100%, kaip matote. Žmonių daug, žymiai daugiau negu tikėjusi. Ir šiaip tai jėga. Žolelių paimti ir su Kazikagi garas. Dėl sąjungos susitarti. Labas, kas tu sakė, Ičigo 15 metų, vaduojantys šinigai. Polus įsipažinti. Galima garsiau. Galbėčiau pra tavo kukurės pasiūrėti. Keliauti. Jeigu žmogus šiaip eina, jis pagautų, kad čia paprasai maskaradas. Nes čia kaip ir yra maskaradas, bet tiesiog ne kažkokių tai tradicijų, o kaip anime veikėjų, anime personažų visokių. O anime yra kas? Anime tai čia japoniška animacija. Čia nepalyginsi ją su multikais arba su Simpsonais, kaip daugelis mano. Čia yra kaip multikai ne tik suaugusiems, bet ir žmonėms, kurie tiesiog myli Japoniją. Nu kaip čia, ne myli, aišku, nu, bet tiesiog, kurie gerbia Japonus ir Japoniją. Atėjau su draugu Jaroslavu ir kartu tai čia įdomu viskas. Pats iš tikrųjų irgi vaidinčiau viską, jeigu turėčiau kostiumą. Tai ir va, ketinu susitaupyti pinigų ir nusipirkti savo. O kaip manai, Lietuvai reikalingi tokie dalykai? Tai žinoma. Nėra ko čia propaguoti visokius japoniškus kultus ir visą kitą. Jeigu jūs lietuvis, jūs yra išversta rankovis, jūs nemylit Lietuvos, jūs yra jūs primuš. Kas mane primuš? Kažkokia daro kvailą karjerą, kad mylit Japoniją. Bet jūs darykit karjerą, jei esat lietuvis, kad mylit Lietuvą, kad galit už Lietuvą kovoti. O dabar jūs čia su šitais kardais va mediniais gulinėjat ir visą kitą. Va, reikia tie skinai, kad kovot su jumis. O skinai, kurie jo prospekti, aš jai didžiuojasi. Taip tyčiotis iš Lietuvos. Negalima Lietuvoje. Šitoj šventoj vietoj. Because we are your friends, you never be alone again. We'll come on, we'll come on, we'll come on, we'll come on. Because we are your friends, you never be alone again. We'll come on, we'll come on, we'll come on. Ir aš noriu dar pasakyti, kad kitais metais tikrai dar kartą vyks cosplay. Ir aš manau, kad labai daug žmonių čia bus, daugiau negu va čia. Visus, kuriuos matote.